tai pasidaro problemas. Nemokėjimas deleguoti. Kas yra nemokėjimas deleguoti? Nemokėjimas duoti žmogui daryti tai, ką jis yra pasamdytas ar jam skirta, ir pasitikėti ir leisti jam daryti klaidas. Mes bijom. Ypatingai, kad tai verslas mano, aš pastačiau kaip vaiką, čia viskas man, tu man čia neaiškink vaikelį, bet tu jį pasamdėjai. Ir tu prižiūrėk jį, duok jam pasireikšti. Ir jūs turit labai aiškiai suvokti. Ir, vat, nežinau, aš tik su dviem merginom kalbėjau apie verslą, kad pas jūs yra, kitai nežinau, ką veikia. Vat pas jūs, jūs statot kompaniją, įmonė tokia, jūs turit irgi gerai, jūs dar partnerės, pas jūs viską daro turbūt kartu. Jo, nu, dažniausiai būna, kai startupas. Bet šiaip jūsų struktūra turi irgi tokia būti. Turi darbuotojų? Išorėjų. Nu, samdamo jo tam tikram projektam. Vis tiek išaugsitgi normalią kompaniją, didelę kompaniją, kur bus vadovas, jūs būsit savininkės, jūs būsit jo, idėjinės, žinot, idėjos. Bus kažkoks vadovas, po vadovo bus dar taip toliau. Atrodo akivaizdu, bet problema yra tame, kad ne savalaikiškai mes tą atliekam, padarom. Ir pilno, ir aš praktiškai nuo 8% kompanijų, kiek tenka man dirbti, 8% jie neteisingai. Jau dažniausia vėloja, jau laikas išeiti iš vadovavimo, iš valdymo, iš struktūros, išeiti į savininkus, išeiti į akcininkus pavėlotai. Dėl to nebeauga ir yra problemų. Kažkas susisėdi, kažkas, nežinau, geras žmogus, geras darbuotojas išeina, nes nebegali aukti, neužima tos pozicijos. Todėl